Labas vakaras, tai specialiai informacinė TV4 laida. Referendumas dėl Lietuvos narystės Europos Sąjungoje įvyko. Užfiksuotas nedidelis rinkėjų aktyvumas, todėl itin svarbus balsavimo paštu rezultatai. Vieno didžiausių šalyje prekybos tinklo vadovai nusprendė rinkėjus skatinti alumi ir skalbimo milteliais. Šį rytą, kai dar nebuvo aišku, referendumas įvyks, vieno didžiausių šalyje prekybos tinklo VP Market vadovai nusprendė paskatinti rinkėjus. Beveik prieš valandą prasidėjusios akcijos metu prekybos tinklo parduotuvėse rinkėjai skatinami alumi ar skalbimo milteliais beveik už dyką. Nuo 19 valandos prasidėjusioje akcijoje visi referendume dalyvavę rinkėjai iki parduotuvių darbų pabaigos už vieną centą gali įsigyti bet kokios rūšės lietuviško alaus butelį, bet kokių skalbimo miltelių pakuotę sveriančią nedaugiau nei 600 gramų, lietuvišką šokolado batonėlį arba 1,5 litro pas mus pagamintų vaisvandenių. Vienintelė sąlyga – pirkėjas turi pirkti bet kokias dvi prekes ir su savimi turėti apie dalyvavimą referendume liudijantį lipduką. VP Market prie akcijos prisidėti ragino ir kitus prekybininkus bei tiekėjus, tačiau teigiamų atsakymų nesulaukė. Ryžtingas sprendimas skatinti rinkėjus bendrovės vadovai priėmė po to, kai jie nebuvo aktyvūs vakar.